Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Radha Damodara, Radha Damodara, Radha Damodara, Shri Radhe. Jaya Nitai Gaura Chandra, Nitai Gaura Chandra, Nitai Gaura Chandra, Gaura Nitai. Shri Radha Damodar ki jai, Shri Damodar Mas ki jai, Shri Nitai Gaura Chandra ki jai, Srila Prabhupada ki jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Sorry, I wanted to try to connect. Let me try again. Sorry, I could have Okay, I got it. Thanks. Actually, it was teamwork. Okay, so sorry, I had a couple of things I wanted to show on here. That's why. Okay, Hare Krishna. Now, reading from Bhagavad Gita. Happy Halloween, everybody. I see you're not dressed up in the costume. What happened? I was just out on Visă. Actually, very few people are dressed up. Oh, we should do translation, yeah? One of Mataji's, whoever's inspired. Alright, so reading chapter 2, text 17. Skaitome antrą skyrių, 17 tekstą. Krishnaya Vasudevaya Devaki Nanda Gopa Kumaraya Govindaya Namo Namaha. Avināśi tu tad viddhi. Sorry, can you turn to landscape? Yeah, that's better, thank you. Avināśi tu tad viddhi. Yena sarvam idaṁ tatam. Vināśam avyayasyāsya. Na kaścit kartum arhati. Prabhu? Avināśi tu tad viddhi. Yena sarvam idaṁ tatam. Vināśam avyayasyāsya. Na kaścit kartum arhati. Avināśi tu tad viddhi. Yena sarvam idaṁ tatam. Vināśam avyayasyāsya. Na kaścit kartum arhati. Avināśi tu tad viddhi. Yena sarvam idaṁ tatam. Vināśam avyayasyāsya. Na kaścit kartum arhati. Mataji. Avināśi tu tad viddhi. Yena sarvam idaṁ tatam. Vināśam avyayasyāsya. Na kaścit kartum arhati. Avināśi tu tad viddhi. Yena sarvam idaṁ tatam. Vināśam avyayasyāsya. Na kaścit kartum arhati. Avināśi, imperishable. Nesunaikinama. Nesunaikinama. Tu. But. Tačiau. Tat. That. Tai. Tai. Viddhi. Know it. Žinokit. Žinokit. Yena. Jai Damodar. Oh. Second. Sarvam. All of the body. Visas kūnas. Idaṁ. This. Šis. Tatam. Pervaded. Persmelktas. Persmelkas. Vināśam. Destruction. Avyayasyāsya. Of the imperishable.
amžinosios. Asya Sia avit šitos. na kaścit Na kaścit. no one. Niekas. Kartum Kartum. to do. Padaryti. Arhati Arhati. is able. Gali. Gali. Srila Prabhupada's translation and purport, His Divine Grace Srila Prabhupada ki jai. That which pervades the entire body you should know to be indestructible. No one is able to destroy that imperishable soul. Vertimas šios Prabhupados. Žinok, jog tai, kas persmelkia visą kūną, nesunaikinama. Niekas negali sunaikinti amžinosios sielos. In purport, just Lithuanian. Komentaras. Posmas dar plačiau paaiškina visą kūną persmelkiančios sielos tikrąją esmę. Kiekvienam aišku, kas būtent pasklidę po visą kūną. Tai sąmonė. Visi jaučiame skausmą ar malonumą, tai atskiroje kūno dalyje, tai visame kūne. Sąmonės išplitimas ribojasi vienu konkrečiu kūnu. Vieno kūno skausmai ar malonumai nežinomi kitam. Vadinasi, kiekvienas atskiras kūnas individualios sielos buveinė, o sielos buvimo požymis individuali sąmonė. Teigiama, kad sielos dydis 1/10,000 plauko galiuko dalis. Švetašvara Upanišada 5.9 patvirtina šį teiginį. Balagra šata bagasė, šatadha kalpitasiečią, pagodživa vigienėje, sa čenantąją kalpatė. Jei plauko galiuką padalintum į 100 dalių, o tą dalį dar kartą dalintum į 100, kiekviena gauta dalelė būtų dvasinės sielos dydžio. Kitame analogiškame posme sakoma, kašagra šata bagasė, šatam šatmaka, dživa sukšma svarupojam, sankiatito hi čit kanaha. Yra nesuskaičiuojama daugybė dvasinių atomų, kurių dydis lygus 1/10,000 plauko galiuko dalį. Vadinasi, individualioji dalelė dvasinė siela, tai dvasinis atomas mažesnis net už materialius atomus ir tokių dvasinių atomų nesuskaičiuojama daugybė. Be galo maža dvasinė kibirkštis, materialaus kūno fundamentalus pradas, o dvasinės kibirkšties poveikis jaučiamas visame kūne, kaip kokio nors vaisto aktyviosios dalies veikimas jaučiamas visame organizme. Sielos poveikis visam kūnui pasireiškia sąmonė, o sąmonė tai sielos buvimo įrodymas. Net nesusimąstantis žmogus supranta, kad materialus kūnas be sąmonės negyvas ir kad lavonui sąmonės negrąžins jokios materialios priemonės. Vadinasi, sąmonės šaltinis nėra kažkoks, kad ir be galo ilgas materijos elementų įgymosi procesas, o dvasinė siela. Mundaka Upanišadoje 3.1.9 be galo mažos dvasinės sielos dydis dar patiksinamas. Eša nur atma četasa veditavjo, jasmin prana pančadha samvišeša. Pranais čitam sarvam otam pradžanam, jasmin višudhe vibhavati eša atma. Siela yra maža kaip atomas. Ji gali suvokti tobulas intelektas. Ją gali suvokti tobulas intelektas. Atomo dydžio siela sklando 5 rūšių ore. Prana, apana, viena, samana ir udana. Glūdi širdyje ir daro poveikį visam įkūnytusios gyvybės esybės kūnui. Kai siela apsivalo nuo 5 rūšių materialaus oro sutepties, tada išiškėjos dvasinis poveikis. Hatha jogos sistemos tikslas įvairių sėdėjimo pozų pagalba suvaldyti 5 rūšių orą, kuris supatyra sielą. Tai daroma ne dėl kokios materialios naudos, bet siekiant išvaduoti mikroskopinę sielą iš materialios aplinkos spąstų. Taigi visose vedų raštuose kalbama apie atomo dydžio sielos prigimtį ir kiekvienas blaiviai mąstantis žmogus tai žino ir iš praktinio patyrimo. Tik tai beprotis atomo dydžio siela gali laikyti visą persmelkiančią višnų tatvą. Atomo dydžio siela daro poveikį vienam konkrečiam kūnui.
Mundaka Upanišadoje nurodoma, kad atomo dydžio siela yra kiekvienos gyvosios būtybės širdyje, bet dėl jos mažumo mokslininkai materialistai negali jos aptikti ir kai kurie jų absurdiškai teigia, esą sielos nėra. Tačiau aišku, kad individuali atomo dydžio siela draugė su supersiela glūdi širdyje, todėl iš šios kūno dalies ir sklinda visos energijos reikalingos kūno veiklai. Kraujo kūneliai išnešiojantis deguonį iš plaučių semiasi energijos iš sielos. Kai siela palieka savo buveinę, kraujo apytakos resursai išsenka. Medicina pripažįsta raudonųjų kraujo kūnelių svarbą, bet nepatvirtina, kad energijos šaltinis siela. Tačiau medicina pripažįsta, kad visų kūno energijų centras širdis. Šios atomo dydžio dvasinės visumos dalelės lyginamos su Saulės šviesos dalelėmis. Saulė išspinduliuoja nesuskaičiuojama daugybė šviesos dalelių, analogiškai ir aukščiausio viešpaties fragmentinės dalis, tai aukščiausio viešpaties spindulių atomo dydžio kibirkštis, kurios vadinasi prabha, ar aukštesnioji energija. Taigi nei vedų, nei šiuolaikinio mokslo pasiekėjai negali paneigti, kad kūne egzistuoja dvasinė siela, o mokslą apie sielą Bhagavad Gita išsamei pateikia pats Dievo asmuo. Śrīla Prabhupāda ki jai. Om Jnanatimirandhasya Jnananjana Shalakaya Chakshur Unmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Om Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimati Sankarshandā Sarikaritina Namo Prabhupada Nuga Premutskvadmine Gauradesh Vikasharta Uttama Bhakti Varshne Nama Om Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschate Deshatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaur Bhakta Vrinda, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Vancha Kalpaturvascha, Kripa Sindhuvevasa, Patitanam Pavinabhyo, Vaishnavabhyo Namo Namaha, Mukham Karoti Vachalam, Pangungalangahete Girim, Yat Kripatamahang Bande, Shri Guru Dinataranam. Avināśi tu tad viddhi, yena sarvam idaṁ tatam, vināśam avyayasyāsya, na kaścit kartum arhati. That which pervades the entire body you should know to be indestructible. No one is able to destroy that imperishable soul. Žinok, jog tai, kas persmelkia visą kūną, nesunaikinama. Niekas negali sunaikinti amžinosios sielos. So I really like this quote here from the Upanishads, was it? Yeah. Kesha agrashata bhagasya shatangsa sadrishatmaka. So kesha means, in this verse, kesha means hair. Taigi šiame posme kesha reiškia plaukai. And agra is the point. Ir agra tai yra galiukas. Prabhupada once made a point about this, about point. He said that in science, in mathematics, they say that point has no dimension. Ir Šrila Prabhupada vieną kartą pasakė tokį dalyką, kad matematikos moksle yra sakoma, kad taškas neturi jokių išmatavimų. Did anyone hear that in school? They taught me that. I don't know if they taught here also. But Srila Prabhupada says it's actually beyond their perception. It's so small they can't measure it. Therefore they say there's no dimension. Bet Srila Prabhupada sako, kad tai yra už jų suvokimo ribų, todėl jie nesugeba to išmatuoti ir dėl to taip sako. Yeah. There was Prabhupada's disciple Swarup Damodar. Maharaj. He was scientist, chemist. Taigi buvo šios Prabhupados mokinys Swarupa Damodar Maharajas, jis buvo chemikas. And he said that actually this 1/10,000th, the tip of the hair, they have a measurement for that. Ir jisai sakė, kad šitas 1/1000 plauko galiuko iš tikrųjų yra matavimo dydis tam. It's called 2, I think, angstroms. They measure it by 2 angstroms. Tai
Tai vadinasi tu engstrums. So, but the thing is that it's not that the dimension, it's not only the size, but it's also the quality that is hard for us to detect. Taigi ne vien tik tai tas dydis, bet ir pati savybė, tai irgi mums yra sunkiai suvokiama. Because actually it's a different energy from matter. Nes iš tikrųjų tai yra skirtinga energija nuo materijos. Even matter we don't perfectly understand through our senses. Netgi materijos mes tobulai nesuprantame per savo jusles. But because, our senses are not perfect, right? We have 4 defects. One of them is imperfect senses. Taigi mūsų juslės nėra tobulos ir mes turime 4 trūkumus ir vienas iš jų, kad juslės yra netobulos. So because of our imperfect senses, we have the illusion that this world is something real and permanent. Tai dėl tų mūsų juslių mes turime tokią iliuziją, kad šitas pasaulis yra tikras ir amžinas. Just like if I have a candle in a dark room and you're standing facing me, Tai panašiai kaip aš turiu, jei turėtume žvakę tamsime kambare ir kažkas priešai stovėtų. and then I start moving this candle in a circular motion, Ir pradėtų kažkas tą žvakę sukti ratu. what would you see? Tai ką jūs pamatysite? You see a circle of light. Tai pamatysite šviesos ratą. Yeah. But is there a circle of light there? No. Bet ar yra to šviesos ratas? Ne. But it appears that way because of the persistence of the impression. Bet, So the impression it persists in our perception. It's persisting in our mind. bet taip atrodo dėl to pastoviai įspaudo tokio išlieka įspūdis. Yeah. So in the same way, the whole material world is actually let's not talk about the whole material world. Our bodies are changing at every moment. Tai ir mūsų kūnai kinta kiekvieną akimirką. And we are unable to detect that. We can't see it because it's happening so swiftly beyond the power of our perception. Tai mes negalime to pastebėti, nes tai taip vyksta greitai, judriai, yra už mūsų suvokimo ribų. Another example is that if we go here to the Namanas, if we go to the river and we look at the river, we see how it's flowing by. Tai, pavyzdžiui, kitas pavyzdys, galima nueiti prie Nemuno upės ir pamatyti, kaip jį teka. And we say, this is the Namanas river. Ir mes pasakome, kad taip, čia yra Nemuno upė. But actually, that water that was in one moment in front of us, in the next moment it's already moving into a different place. Bet tas vanduo vieną akimirką yra prieš mus, o kita akimirka jau juda į kitą vietą. And eventually it goes, I don't know where, maybe to the Baltic Sea. Ir galiausiai įteka į Baltijos jūrą. And then it's, evaporated by the sun and becomes a cloud. Ir tuomet išgaruoja saulės spindulių dėka ir tuomet tampa debesiu. So what we called the river is now it's a cloud. Ir ką vadiname upę, dabar yra debesis. So, but because we're observing from just our own limited perception, we think that it's a constant phenomenon. This is a river. Bet dėl to, kad mes tai stebėjome iš mūsų ribotos suvokimo, mes galvojame, kad tai yra pastovu. So, so in this verse, we go back to the verse, Kesha grashata bhagasya. So the dimension of the soul is not perceivable to us. Taigi sielos dydis mums yra nesuvokiamas. And Prabhupada said that within that 1/10,000th tip of a hair, all the information about your spiritual identity is there. Ir sakoma, kad toje vienoje 10,000 plauko galiuko dalyje yra visa informacija apie mūsų dvasinę tapatybę. Just like you may have one file on your computer that's a zipped file. Taip, pavyzdžiui, kaip galima turėti kompiuteryje zip failą. But when you
unzip it, and so many documents and different things start to appear. Bet kai išskleidžiame jį, tuomet labai daug įvairių failų ir dokumentų iš to išeina. So, jiva sukshma svarupoyam. Sukshma svarup means very subtle form. Taigi šitas žodis reiškia labai subtilę formą. Sankhya atito hichitkana. Sankhya atito. There's no limit to the number. You can't be counted. Sankhya atito tai reiškia, kad negalima suskaičiuoti. Chitkana means a particle of consciousness, of awareness. Chitkana tai reiškia sąmonės dalelytė. So if we can't directly perceive it, but everywhere around us there are these chitkana, these particles of consciousness. Tai galbūt mes negalime tiesiogiai to suvokti, bet visur aplink mus yra tos sąmonės dalelytės. And sometimes, people tell me, I ask them, do you believe that animals, they have souls? Ir kartais lektorius paklausia žmonių, ar jie tiki, kad gyvūnai turi sielą. And many people say yes, actually. They say that I think the animal has soul. Ir dauguma žmonių sako taip, jie galvoja, kad gyvūnai turi sielą. I say, so then what's the difference between us and the animal? Ir tuomet sako, koks yra skirtumas tarp mūsų ir gyvūno. Because our bodies are almost the same. I mean, in terms of the elements, we have the same flesh and bones and blood. Nes mūsų kūnai yra labai panašus, vos ne tokie patys, nes ir mėsa, ir kraujas, ir kaulai. And sometimes they even take animal parts. If a person needs a specific body, they take it from animals and they transfer it into human. Transplant. Ir kartais net ir iš gyvūnų paima tam tikrą kūno dalį ir persodina į žmonėms. So, what's the difference? And they say, well, we're more evolved. People usually answer like this, we're more evolved. Tai koks skirtumas? Žmonės dažniau sako, kad mes labiau esame išsivystę. I say, okay, so evolved. So that means like, our body is the same quality, but we have our consciousness is more, you can say, clear. Taigi mūsų kūnai kiekybiškai turi tokie patys, bet sąmonė yra švaresnė, tyresnė. So that means we have a special opportunity when we have a human body. Tai reiškia, kad mes turime ypatingą galimybę, kai turime žmogaus kūną. So what is that opportunity now? Tai kas yra ta galimybė? Yeah. And usually people at this point, they turn off or they tune out and they don't want to continue discussing. Tai dažniausiai žmonės tiesiog taip atsitraukia, išsijungia ir nenori toliau diskutuoti tą temą. Because when we realize the answer to this, we understand that we have a heavy responsibility actually in human life. Nes kai mes suprantame tai tuomet suprantame, kad turime tokią didelę atsakomybę gyvenime. There's many responsibilities we have each individually. Tai mes turime daug atsakomybių kiekvienas individualiai. But there's actually one responsibility which is on top of all the others. Bet yra viena atsakomybė, kuri yra aukščiau kitų. And that is to understand this, who I am, why I'm suffering, and how do I achieve happiness. Tai yra suvokti, kas aš esu, kodėl aš kenčiu ir kaip pasiekti laimę. Yeah. And one of the biggest obstacles to this, to achieving this, is the type of education that we receive. Tai viena iš kliučių kelyje pasiekiant tai yra tas išsilavinimas, kurį mes gaunam. Yeah, if Prabhupada said, if you do a mathematical equation, it may look so brilliant, but if there's one mistake in that equation, then everything else is useless. Šia Prabhupada sako, kad galima atlikti matematinę lygtį labai sunkią, bet jeigu padarome nors ir vieną klaidą, tuomet visa kita yra bevertiška. In one place you put 2 plus 2 equals 5. Ir, pavyzdžiui, vienoje vietoje parašai, kad 2 plus 2 lygu 5. Right. So the mistake that all of the whole civilization that we're in, this whole civilization is based on a very elementary, basic mistake. Taigi mūsų visa šita civilizacija yra pagrįsta viena pagrindinė klaida. That there is no soul.
Kad nėra jokios sielos. There's no soul. Kad nėra And sielos. there's no way to perceive the soul. Ir kad nėra jokių būdų suvokti sielą. You know, one lady just tonight, she told me, what's the point of following any spiritual path? What's the point? Ir viena moteris šį vakarą pasakė, koks tikslas sekti tuo keliu. Everything is energy anyway, she said. Viskas yra energija, bet kuriuo atveju. So, like, you know, it doesn't matter what you do, who you worship, what choices you make. Everything ultimately is just energy. Tai nesvarbu, ką tu darai, ką tu garbini, viskas yra tiesiog energija, ji taip sakė. Yeah. So, this is, you know, basically the ultimate conclusion is that everything is material. People are thinking there's nothing beyond matter. Taigi, esmė tame tokia išvada, kad viskas yra materialu. Žmonės galvo, kad nėra kažko aukščiau virš materijos. Prabhupada says here that the sunshine is made up of innumerable molecules. Tai čia Šrila Prabhupada sako, kad saulės šviesa yra sudaryta iš nesuskaičiuojamų molekulių. So the molecule is giving heat and light. Taigi ta molekulė duoda šilumą ir šviesą. So that in the body, what is the influence of the soul? Taigi kūne kokia yra sielos įtaka? It is consciousness. Tai yra sąmonė. So consciousness is spread everywhere throughout the body. Taigi sąmonė yra pasklidusi visame kūne. So what is the, you know, one might say, well, it's the skin. The skin is spread all over the body. Tai gali žmogus pasakyti, tai yra oda, ji yra padengusi visą kūną. Or the blood is spread all over the body. Arba kraujas pasklidęs po visą kūną. Or the nervous system. Arba nervų sistema. But if the consciousness is removed, then there's no more energy in any of these systems. Bet jeigu sąmonė yra pašalinama, tuomet nėra jokios energijos bet kurioje šitų sistemų. So it is in one place, the soul is in one location in the heart. Taigi siela yra vienoj vietoj širdyje. But its influence is spreading to every corner of the body. Bet jos įtaka sklinda po kiekvieną kūno kampelį. In the same way, the universe is like a giant body. Taigi tokiu pačiu būdu visata yra kaip didelis gigantiškas kūnas. And there are many elements, many aspects. Yra daug elementų, daug aspektų. The wind, the fire. Tai vėjas, ugnis. But all of this is active. All of this has energy because of the presence of a soul. Bet visa tai yra aktyvu ir tai turi energiją dėl to, kad ten yra siela. Just like when the soul leaves the body, my tongue cannot taste, my eyes cannot see. Ir kaip, pavyzdžiui, siela palieka kūną, tuomet akis negali matyti ir liežuvis negali ragauti. If the soul leaves the universe, the wind will not blow and the fire will not give heat. Ir jeigu siela palieka visatą, tuomet ugnis nedegs ir vėjas nepūs. But this perception is natural for a human being. Bet šitas toks požiūris, suvokimas yra natūralus žmogui. One young lady in university, she told me, I believe in God. Taigi viena jauna mergina universitete pasakė, aš tikiu Dievu. And she told me, you look like a person who also believes in God. Ir pasakė, kad tu irgi atrodo kaip žmogus, kuris irgi tiki Dievu. She said, you need to develop that feeling. Ir pasakė, kad tau reikia vystyti tą jausmą. She told me that, you know, it's like a sense that's covered. You have to uncover it. It's like a sixth sense that you have to open and awaken. Tai yra tarsi šeštasis jausmas, kurį reikia prabudinti ir atidaryti. So that sense of perceiving the presence of God, it's covered. Taigi tas jausmas, kad suvokti Dievą, jis yra uždengtas. And if you can't understand God, you know, we can't even understand the soul, so how can we understand God? Ir jeigu mes negalime suprasti sielos, tai kaip mes galime suprasti Dievą? And the whole education that we receive is to convince us to turn away from the soul. Sorry. You accidentally are pressing something else. Actually, that means it's time to go to this. So the education is wrong. Taigi, išsilavinimas yra neteisingas. So we'll go to this. This is a song by Michael Cassidy, Mangalananda Prabhu. Taigi, Mangalanandas Prabhu yra čia sukurta daina. And this, you know, of course it's in English, so you have to try to understand.
And this is all about the evolutionary theory. Ir tai yra apie evoliucijos teoriją. We'll listen to this. This is Prabhupada's disciple, by the way. It's bona fide, don't worry. It's authorized. Prabhupada told him he can write songs. Prabhupada sakė, kad jis gali rašyti dainas ir dainuoti, ką jis nori. Protoplasmic crud. Have you heard this? Has anyone heard this song before? No one heard this song, really? It's really interesting. Well, his parents both were monkeys who had crawled out of the mud. Everyone understand what that means? We'll go step by step. His parents were monkeys who crawled out of the mud. Čia sako, kad tėvai buvo bežionės, kurie ten, žodžiu, terliojasi purve. It was simply made of matter and protoplasmic crud. Good luck translating. Formed by subatomic bumping in a random sort of way, with no goal and no direction. Simply animated clay. Made complete by evolution, he finally learned to walk. Although nothing needed saying, he somehow learned to talk. And he built a vast dominion in which each thing had its use, saying all this leads to nothing. Life's a complicated ruse. Ruse means like puzzle. Difficult thing to figure. Maybe you can give a summary of what was their sin. Jeigu trumpai, tai, žodžiu, čia visas tos materialios teorijos, tai sako, kad mes esam, žodžiu, kažkoks kaip iš molio nulipdytas, neaišku kam sutvėrimas, neaišku ką norėjo pasakyti, bet išmoko kalbėti ir, žodžiu, viskas atsitiktinai iš sprogimo kažkokio atsirado, kažkas tokio. Told that we should hurry, and though we're only chemicals, the chemicals still worry. But now science has the answer to the problems of our race. They've made billion-dollar rockets to bring rocks from outer space. Yes, their ancestors were cavemen, and they've shown it through the ages by their inability to listen to the sages. Now the answer to this riddle, should they ever care to hear it, is that matter cannot move until it's touched by spirit. But it's hard to teach a monkey the things he cannot feel, and it's hard to show a caveman what's beyond his cave is real. But the hardest thing of all is showing the absurdity of claiming life's an accident to men with no humility. But his parents both were monkeys who would crawl out of the mud. He was simply made of matter and protoplasmic crud, formed by subatomic bumping. So now you know the meaning of life, yeah? Tai dabar žinote gyvenimo prasme. So I like the part where it's like, even though they claim we're going nowhere, we're told that we should hurry. And even though we're only chemicals, the chemicals still worry.
Ir Prabhu patinka ta dalis, kur sakoma, kad nors ir mums sako, kad mes keliaujame niekur, vis tiek mums yra sakoma, kad reikia skubėti. Ir nors mums sako, kad mes esam tiesiog iš chemijos elementų sudaryti, mes vis tiek turime jų jausmus. Yeah. Sometimes I wonder, like, what is required to excite waken up the spirit of inquiry in the human being. Inquiry. Ir kartais galvoja, ko reikia, kad pažadinti tą tokį norą klausti žmoguje. It's natural, you know. There's one very smart boy from Vilnius. His name is Vitalis, and he's I'm in contact and communication with him. We met him in the summer on the street. Ir sutiko vieną tokį vaikiną Vilniui ir pastoviai su juo bendrauja. Yeah, and he'll be coming with me to Los Angeles after a few days, and then he's like really open-minded, and he wants to learn all about this. He's brand new to this Bhagavad Gita, but he's gonna try to learn about our philosophy. Taigi jis kartu važiuos į Los Andželą ir nors jis yra naujas, bet yra atviras ir nori išmokti visos tos filosofijos. He's been reading. He's like a natural brahmana. You know, he's just always thinking about, does life have a meaning? Is there any purpose? Ir jis tiesiog yra toks natūralus brahmanas, jis galvoja, ar gyvenimas turi prasmę ir kokia ta prasmė. His mind is filled with so many different philosophies. He always asks me, do you know about postmodernism? You know, different things like this. Ir jo protas visuomet yra užpildytas visokiom filosofijom, pavyzdžiui, klausia, ar žinai apie postmodernizmą ir panašiai. But we're very fortunate. Has anyone seen this book, Dialectic Spiritualism? Ar kas nors matė tokią knygą, dialektinis dvasingumas? It was a conversation with Prabhupada, Hayagriva, and some other disciples about different European philosophers. Taigi buvo tai pokalbis, diskusija tarp Hayagrivos, Šilos Prabhupados ir kitų mokinių apie Europos filosofijas. And it's really so brilliant. Ir tiesiog nuostabi ta knyga. Because these disciples, they studied these philosophers and they're presenting to Prabhupada all the tenets, all the main points of the philosophy. Nes tie mokiniai, jie studijavo tas filosofijas ir Šilai Prabhupadai pagrindinius tokius akcentus pasako iš tų filosofijų. And Srila Prabhupada, you know, he never studied Immanuel Kant or Sartre or any of these philosophers. Ir Šila Prabhupada nestudijavo Kanto ir Sokrato ir visų šitų filosofų. So, but they, you know, he was just through a few questions, he was able to come to the essence of their teaching. Taigi tik per kelis klausimus jis galėjo prieiti prie esmės jų mokymų. For example, Albert Camus, he says that there's no meaning in life, and everything is absurd. He used this word, absurd. Taigi Albertas Camus, jis sako, kad gyvenime nėra jokios prasmės ir viskas yra absurdiška. And I said, well, what kind of philosophy is this? He's not saying anything. I said this to Vitalis. Ir sako, ko čia per filosofiją, jis nieko nesako. And he said, no, but he was acharya also because he lived this philosophy. He was very absurd person. Bet sako, kad jis irgi buvo kaip ir acharya, nes jis gyveno pagal tą filosofiją ir jis buvo labai absurdiškas žmogus. I said, do you know how he died? Ir pasakė, ar žinot, kaip jis numirė? And then he looked down. Yes. Sako, taip. You know, he was like, oh my God, I don't think it's appropriate to say it in the temple. Ir mano, kad nėra tinkama tai sakyti šventykloje. Anyway, you can look it up online or something. Galite if you want some bad dreams tonight. Pasiieškoti internete, jeigu norite blogų sapnų. So, yeah, this is like, you know, these are the people we're supposed to be following, and you know, one mistake people make is they think philosophy is a useless subject. Ir tokia klaida, kurią žmonės padaro, tai galvoja, kad filosofija tai yra nereikalingas dalykas. But you know, it's actually said philosophy is the science of sciences. Bet yra sakoma, kad filosofija yra mokslas. Yeah, because
it's actually the basis of everything we do. Nes iš tikrųjų tai yra viso, ką mes darome, pagrindas. Like there's a book called Jaiva Dharma by Bhaktivinoda Thakur. Yra knyga vadinama Jaiva Dharma, kurią parašė Bhaktivinoda Thakura. It's known as his magnum opus, his greatest masterpiece. Tai vadinama kaip magnum opus, tai jo didžiausias šedevras. In this book, there's so many chapters about the modern civilization and the philosophy that it gives to people. Taigi toje knygoje yra daug skyrių apie modernę filosofiją ir ką žmonėm nori perteikti. Like right, it's considered very good to like there's certain like rules that you follow, social rules, so that you can be very polite and appear very kind to people. Taip, pavyzdžiui, yra tam tikros socialinės taisyklės, kuriomis galime sekti, kad būtume mandagus ir tokie geri su žmonėm bendraujant. Like someone will tell you, we're doing some good work for the whales. The whales are in the ocean, they're suffering. We need you to support our cause. We're saving the whales. Taip, pavyzdžiui, kažkas gali pasakyti, kad mes banginius bandome išsaugoti, jie kenčia vandenynuose ir kad prisijungtų prie šitos akcijos. And it looks very nice, it looks selfless, it looks very compassionate. Ir tai atrodo labai gerai, nesavanaudiška ir toks gailestis atrodo atjauta. But actually there is some deception happening. Bet yra tam tikra apgavystė. Because the purpose is not to give the whales a better life. Bet tikslas tai neduoti tiem banginiam geresnį gyvenimą. If you look deeper, the purpose is to bring fame and glory to myself. Bet iš tikrųjų tai tikslas yra pritraukti savo šlovę ir populiarumą. Just like you go to university and you pay thousands of dollars. Tai pavyzdžiui, kaip einame į universitetą ir mokame $1000. Are they investing in you to make sure that you become the best person you can be? Ar jie investuoja į tai, kad jūs būtumėt geriausias žmogus, koks tik galite? No, they take your money and then they give you a degree and say good luck. Jie tiesiog paima pinigus, duoda diplomą ir sako geros sėkmės. Yeah. So, the actual in the modern civilization, the actual like value is on money and prestige. Taigi modernioje civilizacijoje vertė yra statoma ant pinigų ir prestižo. And the emptiness that people feel, they fill it with many artificial things. Ir tą tuštumą, kurie žmonės jaučia, jie užpildo su daug dirbtinų dalykų. Therefore, in every city in the world now, you see so many clubs, casinos, meat restaurants, etc. Taigi kiekvienam mieste, kur nuvažiuosite, pamatysite daug klubų, kazino, mėsos visokių restoranų ir panašiai. So then they say, just like this woman told me tonight, so there's so many things happening in the world, why is it important to understand this, what your little book you're giving me? Taigi, sako, tiek daug dalykų, ta moteris, kurią sutiko šiandien, sako, tiek daug dalykų, kodėl pasaulyje, kodėl taip svarbu suprasti tai, kas rašoma šitoje mažoje knygoje, kurią tu man duodi. Prabhupada writes in the Bhagavatam, somewhere in the social body, everything is happening nicely, so many businesses, so many technologies, but somewhere in the social body, there's a pinprick. He uses this word, there's a pinprick. Taigi, Šrila Prabhupada sako, kad tam socialiniam kūne tiek daug visokių dalykų vyksta ir yra toks tarpelis. And everybody knows it, but they can't identify what is wrong, what's happening, why are things so chaotic. Ir nieks negali suprasti, kodėl viskas taip chaotiškai vyksta. Yeah, and it's simply this, what we're reading in Bhagavad Gita today. Ir tai yra aprašyta Bhagavad Gita, ką mes šiandien ir skaitėm. That, if we don't give attention and care to the soul, tai jeigu mes neduosime dėmesio ir nesirūpinsim sielą, then all our other activities are like decorations on a dead body. Tai visos kitos mūsų veiklos yra kaip dekoracijos negyvam kūnui. Yeah. So, let's look at the verse one more time.
avināśi tad viddhi. Avināśi means imperishable, means it never is destroyed. Tai avināśi reiškia nesunaikinama. Yena sarvam idaṁ tatam, vināśam avyayasyāsya na kaścit kartum arhati. That which pervades the entire body, you should know to be indestructible, and no one is able to destroy that imperishable soul. Žinok, jog tai, kas persmelkia visą kūną, nesunaikinama. Niekas negali sunaikinti amžinosios sielos. Yeah. So the fear and anxiety that people have is because of this ignorance. Taigi ta baimė ir nerimas, kurią žmonės turi, yra dėl šito neišmanimo. There's a famous story of Socrates. Yra žymi istorija su Sokratu. He was not afraid that they wanted to kill him. Ir jis nebijojo, kad jį norėjo nužudyti. So they want to punish you. Tai jie norėjo nužudyti, nubausti. He said, first they have to catch me. Sako, pirmą jie turi pagauti mane. They don't have this power to catch me. Ir jie neturi tos galios pagauti jį. So, yeah, this is actually the knowledge which the greatest gift you can give to a person. What is it? It's fearlessness. Ir geriausia dovana, ką galite duoti žmogui, tai yra bebaimiškumas. Yeah, this is the greatest gift. Tai yra didžiausia dovana. Because fearlessness means freedom. Nes bebaimiškumas tai reiškia laisvę. Means full confidence. Tai reiškia pilnas pasitikėjimas. Yeah, means you can really be who you are. Tai reiškia gali būti tuo, ko esi. You know, our existence is covered by fear. We act in different ways because we're covering ourselves. Ir mūsų egzistencijoje yra daug baimės ir mes elgiamės tam tikrų būdų, nes esame padengti. Yeah, we don't know who we are and still we're hiding. Ir mes nežinome, kas mes esame ir vis tiek slepiamės. Yeah, we hide ourselves because we're afraid. What will people think? Ir mes slepiame save, nes galvojame, bijome, ką žmonės pagalvos. We pretend, you know, we walk on the street, we think we're very serious, you know, and no one should talk to me. Ir einam gatvę ir galvojame, mes tokie svarbus, nieks neturi su manim čia kalbinti mane. Yeah. So this is like a very, very difficult situation. Taigi labai sudėtinga situacija. So the beautiful thing about this Sankirtan movement is that the holy name has all energies of Krishna. Taigi gražus toks dalykas, kalbant apie Sankirtanos judėjimą, tai kad šventas vardas turi visas Krišnos energijas. You know, it's explained that Nama Chintamani Krishnas, that the holy name of Krishna is also conscious. Taigi sakoma Nama Chintamani Krišnas, kad Krišnos vardas taip pat irgi turi sąmonę. Chaitanya Rasa Vigraha, it is the form of consciousness and of taste, experience. Tai Chaitanya Rasa Vigraha, tai turi sąmonę ir taip pat ir skonį. So you know, before we learn the knowledge, the first thing devotees tell us when we meet them, what is the first thing they tell us? Ir pirmas dalykas, kai mes sutinkame atsidavusius, ką jie pasako. What's the first thing? Pats pirmas dalykas. Chant Hare Krishna. Kartokite Hare Krishna. Oh, I have so many questions. Okay, that's fine. Chant Hare Krishna. O aš turiu daug klausimų, viskas gerai, tiesiog kartokite Hare Krishna. Because by chanting, you know, then everything else is revealed. Nes kartojant tuomet visa kita yra atskleidžiama. Because Cheto Darpana Marjanam, our heart is dirty. What are you going to understand with a dirty heart? Nes mūsų širdis yra purvina ir ką mes suprasime su purvina širdimi. Yeah, then from the name, everything else becomes revealed. Ir iš vardo tuomet visa kita atsiskleidžia. That's why it's important, not, you know, like, for example, like you go to Vrindavan and people are always saying, Radhe, Radhe, Jai Radhe. Taigi, pavyzdžiui, galime nuvažiuoti į Vrindavanę ir ten žmonės sako Radhe, Radhe, Jai Radhe. That's true. We want to connect with Radharani. Tai tiesa, mes norime susijungti su Radharani. But we can't understand the energy of Krishna unless we understand Krishna. Bet mes negalime suprasti Krišnos energijos, kol nesuprasime pačio Krišnos. So actually that's why we're called the Krishna consciousness movement. Why not the Radharani's movement? It's Krishna consciousness. Why is that? Todėl vadinasi Krišnos sąmonės judėjimas, kodėl ne Radharanis? Because we have to there's a etiquette, there's a rule to follow. Nes yra toks etiketas ir taisyklė, kurią reikia sekti. You can't understand immediately the Lord's energies if you don't know who the Lord is. Tai negalima suprasti viešpatės energiją, jeigu nesuprantame, kas yra viešpats. Yeah, so we try to understand Krishna, we try to awaken our service mood towards Krishna. Taigi mes bandome suprasti Krišną ir
pabudinti tą tarnystės nuotaiką Krišnai. And then automatically we understand who is Radharani. Ir tuomet automatiškai suprantame, kas yra Radharani. Right? That's the order. Like every devotee who follows this process, naturally they become attracted to Krishna's associates after they start purification. Taigi kiekvienas atsidavęs, kuris seka šio procesu, tai natūraliai automatiškai jį pradeda patraukti ir Krišnos palidovai, kai jisai seka šito apsivalymo procesu. So that's the order. We chant Hare Krishna, we study Bhagavad Gita. Taigi tokia yra tvarka, kad mes kartojame Hare Krishna, studijuojame Bhagavad Gita. The nature of the soul is revealed. Taigi sielos prigimtis atsiskleidžia. We keep chanting. Tai toliau kartojame. Then we understand the nature of the supreme soul. Tuomet suprantame aukščiausios sielos prigimtį. We keep chanting. Toliau kartojame. Keep studying and bendraujam. Toliau studijuojam ir bendraujam. And then Parasya Shaktir Vividhaya Shruyate. We understand all the energies of the Supreme. Ir tuomet suprantame visas viešpatės energijas. Therefore, important verse from the Vedas. Tai dėl to tai svarbus posmas iš Vedų. I forget the Sanskrit, but one who understands Krishna, he understands everything. Taigi tas, kuris supranta Krishną, tai supranta viską. This is how you might say, how is that possible? Ir galima pasakyti, kaip tai yra įmanoma. But if you know Krishna, we should be 100% sure that if we know Krishna, we know everything. Bet mes turime būti 100% įsitikinę, kad jeigu mes žinome Krishną, pažįstame, tuomet mes žinome viską. Yes, yes. And if we don't know Krishna, we are foolish. Ir jeigu mes nežinome Krishnos, tuomet esame kvaili. Therefore, if you this, forgive me for saying this, forgive me, but the society is a foolish society. It's foolish. Taigi, todėl prašo atleidimo, bet sako, šita visuomenė yra kvaila visuomenė. The modern day civilization is based on foolishness. Taigi šių laikų visuomenė yra pagrįsta kvailumu. You know, it's very foolish. Labai kvaila. Because we can't even take care of our bodies, what to speak of our mind and soul. Taigi mes negalime pasirūpinti savo kūnais, ką jau kalbėti apie protą ir sielą. For me personally, after 35 years old, then I started to understand what it means, diet, health. Taigi pats asmeniškai suprato, kad po 35 metų tik tai kas yra mityba, sveikata. Until 20, I didn't even know what is the body, how to take care of the body. Until 20 years old, no knowledge about this, and zero. Iki 20 metų nežinojo, nei kiek neturėjo žinių apie tai. Like they give you some pyramid with, they put meat, they put vegetables and milk, they put in a pyramid, and that's the education. Taigi duoda tokią piramidę, ten mėsą įdeda, pieną ir toks yra švietimas. If you compare with Ayurveda or any traditional system of health, it looks so primitive. Ir jeigu lyginsime tai su Ayurveda ar bet kokia tradicinė medicinos sistema, tai šita piramidė atrodo tokia labai primityvi. So, no knowledge how to take care of the body, no knowledge how to take care of the mind. You have to do deep research, you know, you have to be like a very mature person doing deep research to understand how to take care of your body and mind in this civilization. Taigi, jokių žinių neduodama, kaip rūpintis kūnu ir protu, ir reikia labai gilią tokią analizę, paieškas atlikti, kad išsiaiškinti, kaip reikia to rūpintis. And then on top of that, there's no soul. Ir dar virš visko, tai kad ir sielos nėra. Any questions or comments about this? Taigi, ar yra klausimų ar komentarų? That reminds me of one thing. You know, Prabhupada said there was one man, he listened to Ramayana. Taigi Šrila Prabhupada pasakė, kad yra vienas žmogus, kuris klausė Ramajanos. And he was, oh, very nice. And at the end he had one question. Ir jis sakė, o, nuostabu, ir gale turėjo vieną klausimą. Whose husband was Sita? Taigi, kas buvo Sitos vyras? No, whose husband was Sita? Kieno vyras buvo Sita? Yeah. So, what do you think? Do animals have soul? Ir ką galvojate, ar gyvūnai turi sielą? So. How do you know? Just have some pastimes? Innate knowledge, okay. Yeah.
kažkaip, jeigu teisingai supratau, tai visas brahmadžiotis tai yra sudarytas iš gyvų atomų, ar ne? Tai yra kaip sielos? Oh, see, yeah, I think so. Taip? That's what I heard, yeah. Taip irgi girdėjot, ar ne? I don't know, because there's Brahmajyoti, and there's the Brahmajyoti within the universe also. No, Maya Brahmajyoti tatam is idam everywhere, so it's everywhere, but so the souls are everywhere. Yeah, I don't know how to answer Is that. it a bit too much to understand? Tokiais, daugoka jau turėdavo. And the material atoms are also like soul inside or not? Oh, this was there was discussions about this with Prabhupada, about this. But for me, I never got a clear understanding on this, if there's soul inside the atoms. Yeah? Like, for example, some rocks, they have some stones, but others, other fragmented stones and stuff, they might not have a soul. There's a Paramatma there, yeah. Paramatma is in every atom. But there's also an aspect to our philosophy called achintya, means inconceivable. So, for example, here's something inconceivable. If you meet Krishna, say you meet Krishna, here he is in front of you. What's his size? He's like, this tall, and he's, speaking with you. Now you're talking to a person, and he's in front of you. But inside that person is all the universes. And he's simultaneously, all the universes are inside of Krishna, Mahat Padam Yasho. All of the material energy, everything is within Krishna. And in all of those manifestations in the universes, he's also inside. Everything is within him, and he's within everything. But at the same time, he's his own person. So it's like what happens if we try to understand things that are inconceivable to us is we get confused. It's like, you can't figure it out. So therefore Jiva Goswami is explaining that in order to understand God, you have to accept this inconceivable aspect. And by the mercy of Krishna, what is inconceivable to us, we can conceive something about it. He reveals to us according to Bhaktya Mama Vijanati. According to our level of surrender and devotion, he reveals, and we understand enough to accept his greatness, to appreciate his beauty, his power. And it's interesting, this verse, Bhaktya Mama Vijanati Yavanyaschasmi Tatvata Tato Mam Tatvato Gyatva Vishate Dharanantaram. So Krishna is saying that one can know me as I am in full by bhakti, only by bhakti. So, that means that Krishna also doesn't understand himself fully. There's aspects to him that he's still discovering, like Ananta Shesh is always discovering more wonderful qualities and activities of Krishna. And in this state of wonder, in this state of great love, he's trying to narrate these things. And even Kaviraj, Krishnadas Kaviraj says that I wrote Chaitanya Charitamrita, but what is this book? I'm approaching the ocean of Chaitanya Mahaprabhu's pastimes, and standing on the shore of that ocean, I'm taking one drop and tasting it. And I'm trying to describe that, and even that I can't do. So the unlimited aspect of Krishna is very difficult to conceive, but by the mercy of Krishna we get enough knowledge to surrender. And Krishna comes as Chaitanya Mahaprabhu because Bhaktya Mama Bhajanati, I can only be known through bhakti. So Krishna's thinking, well, I need to do bhakti to know me. So he comes as Mahaprabhu to do bhakti, then he can understand himself. Aš čia reikia, bet trumpai tai, čia kai pradėjom klausti apie tos atomus, kaip jie čia ir Krishna yra kiekviename atome, ir tada reiškia ten yra gyvybė, ir kaip visą tai suprasti, ir Prabhu atsakė labai daug, aišku, visko kalbėjo, tai trumpai, kad suvokti tą Krishnos, jeigu Krishna yra, pavyzdžiui, prieš mus, ar ne, tai bet iš tikrųjų Krishnoje, ta prasme, jis turi kažkokio tai dydžio, turėtų būti ar kaip, bet jame yra visos visatos. Yra tas nesuvokiamumo aspektas Krishnoje, kurį supranta visi, ir Ananta Šešas stengiasi
kalba visą laiką apie Krišną ir niekad negali visko išsakyti. Ir Krišna Dasa Kaviraja Gosvamis irgi, kuris parašė Čaitanio Čaritamritą, sako, aš stoviu ant kranto to vandenino, kuris yra viešpačiai Čaitanė, ir aš ragauju tik vieną lašelį jo, ir to paties aš negaliu apsakyti, to lašelio, kaip sakyti, tai ką kalbėti apie visą vandenyną. Žodžiu, kada mes bandom suprasti tokius sunkiai suvokiamus dalykus, mes pasimetam, bet iš tikrųjų mes galim kažkiek suprasti viešpaties malonę, kada jisai mums ją suteikia, atskleidžiam kažką. Tai ir pats viešpačiai atėjo kaip viešpačiai Čaitanė, žodžiu, kad per bhakti pažintų patį save. Kažkas tokio. Okay. Any other points? No. But, you know, there are things, what's needed to know is matter, spirit, and the controller of both. Kams reikia žinoti, kas yra materija, kas yra dvasia ir kas jas valdo. And what is everything? O kas yra viskas? Well, there's only matter, spirit, and the controller of both. Tai ir yra materija, dvasia ir tas, kuris jas valdo. So if you know these things, you know everything. Ir jeigu maždaug žinai, kas tai yra, tai reiškia žinai viską, ko reikia. Actually, it's the Krishna's qualities are what attracts us. Iš tikrųjų, Krišnos savybės yra tai, kas mus traukia. Like things look very dead to us in this world, just like we manipulate the energy, you know. Jeigu kažkokie negyvi daiktai, tai mes manipuliuojam tą energiją. But the hardness of this wood, it's given by Krishna. Bet netgi tos savybės, tas medžio kietumas, pavyzdžiui, tai irgi ta savybė Krišnas suteikia jam. Or the coolness of the metal. Metalo šaltumas. You know. So all the qualities of this world are like reflections of qualities in Krishna. Nes visos savybės, kurias sutinkam materialiam pasauliu, tai yra Krišnos savybių atspindys. And for an enlightened person, a spiritually enlightened person, they see Krishna at every step. Ir toks dvasiškai apsišvietęs žmogus, jis mato, viešpatį mato Krišną kiekviename žingsnėje. I love this pastime when Prabhupada was in Australia. Man labai patinka tas žaidimas, kur Prabhupada buvo Australijoje. And they said, Prabhupada, this saint, Francis, you know, he was saying that the wind is my sister, the river is my sister, you know, the little squirrels, they're my brothers. Ir ten vienas sako, kad šventasis Pranciškus sakė, kad upės yra mano seseris, voveraitės yra mano. And Prabhupada said that this is the best level of God consciousness. Žodžiu, kad mato kaip savo artimas asmenybės tas dalykus. Prabhupada pasakė, tai yra geriausias Krišnos sąmonės pavyzdys. Therefore, like the beautiful thing about the Vedas, the Vedic writings, ir gražu, Vedose yra grožis toks. It's like the synthesis of all the different schools of thought in the world. Tai yra visų pasaulio filosofijų sintezė. Like, you know, we say that like there's this in Lithuania, for example, there's paganism and there's Christianity, and they're like different things. Pavyzdžiui, kaip Lietuvoje žmonėm atrodo labai skirtingi dalykai, yra pagonybė ir krikščionybė. But as we know that it's so beautiful, the Vedic culture, it brings everything together. Bet Vedų kultūra visą tai suvienyje. Because simultaneously we realize there's personality everywhere, different personalities throughout the universe. Ir mes suvokiam, kad iš tikrųjų tos asmenybės yra visur, viso visatoje. But they're all empowered by one supreme, all-merciful, all-knowing personality. Bet jas įgalina aukščiausia, visą žinanti, visų galingiausia asmenybė. So you get a complete picture of reality. Ir taip mes gaunam tokį pilną, visapusišką realybės paveikslą. And when your mind is like, you know, peaceful, when your mind is peaceful and calm by having this knowledge, ir protas nusiramina gavęs tas žinias, then it becomes very easy to perform devotional service. ir tada labai lengva atlikti atsidavimo tarnystę. Okay, so I'll stop torturing you now. Tai jau Thank you so much. Shrimad Bhagavad Gita ki jai, Shri Gornitai ki jai. Go Premanande, Haribol.
Jada manalo